Vėl Žalgirį visi daro, ką nori. Atostogų metu tai vienas esu čia. Mano draugas dar atėjo, bet va, neįleido jo. Nu ką, sveikinu su pergalė visus. Sveikinu Žalgirio fanus su naujais metais. Tikrai labai ačiū už tokį palaikymą šiais metais ir šiandien nebuvo išimtis. Tikrai negalvojom, kad čia praktiškai tiek, kiek tų bilietų buvo paleista į prekybą, čia gavosi praktiškai selautas. Ir kiek žinom, tai nebuvo daugiau bilietų, gal ir tai žaidėjom labai patiko. Aišku, yra malonumas žaisti tokioj atmosferoje ir LKL rungtynėse. Apie rungtynės, žinote, daug šnekėti nereikia, išskyrus tik paminėti, kad tikrai malonu jausti Brandoną ir Aroną tokią lyderystę, nes tikrai yra irgi du žmonės, kurie dabar jau jaučiasi, kad ir Rūbinė, ir šitų sunkių momentų tikrai lyderiauja ir labai stengiasi dėl komandos, o reikia pažymėti, kad visų tikrai atsinešimas į darbą šiandien buvo puikus ir, sakau, kažkiek tai gaila, kad tai įvyksta dvi dienos po to, kai svarbiau buvo, bet tokia jau realybė, irgi ne robotai. Tai tiek. Žinkas Uleckas sužaidė rezultatyviausias rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Ar galima sakyti, kad jis geriausiai pasinaudojo, kaip galėjo šitos šansų šiandieną? Taip, aš galvoju, Lukui yra sunkiausiai rasti minučių, nes jo pozicijos žaidėjų yra pas mus daugiausia tų taip vadinamų antrų, trečių numerių. Taip, kad tikrai žaidė puikiai, ką pasako, ir tikrai daug davė komandai. Tos 27 minutės, manau, ir jam yra svarbios. Ir jau suprantam, kad tai yra LKL žaidėjas, o priklauso nuo jo, ar bus dar kažkas daugiau. Šiuo akra nebuvo net 5 žaidėjų. Dėl Volters viskas aišku, o Grigoniui kas netitėjo? Grigoniui pasitempė kirkšnį Gran Canarijoje. Kiek tai gali būti sunku? Sunku pasakyti. Negalvojam, kad kažkas rimto, bet vėlgi, sakau, šiais metais aš čia daug į medicinės temas nelysiu, nes jos tikrai yra nemalonios. Ar kažką galima pasakyti apie Kavaliausko sujungumą? Atrodo, antrą sausio darys kažkokį taip pakartotinį rezonansą, jeigu neklystų. Reikiausiai jų galimybės su CSKA žaisti minimalės? Dabar sunku pasakyti, tikrai. Negaliu kažką pasakyti. Na, po tokio rungtynio aš manau, ne tai, kad nėra ką pasakyti iš vis. Baisiausia tas, kad kai žaidi, kažkaip rezervų nesimato. Va, kas baisiausia. Lukauskis atsigaus, taip jis mums pridės, bet nežinau. Aš sakau, yra du variantai aš žaidėjom paskui, arba čia treneris neišaiškina, arba mes tikrai žaidėjai, aišku, visi, kaip sakant, žino tas mūsų, kaip sakant, oi, amžiaus cenzas, bet labai aukštas, bet nu, neturiu ką pasiaiškinti. Nei teisintis nesinori, nei kaltinti nesinori, tai yra baisiausia. Kai, kaip sakant, neturi ką pasakyti, aš manau, tai yra baisiausia. Taip žaisti, buvom susitarę, va, viską. Ketvirtam kėliniai, kokie 5 minutės, kur padarė, matėt, 4 įsimetėjom tritaškius, nepiktumas, nes nepataikėm. Bet buvo kažkas jau žaidimas, krepšinį žaidėm, o taip, tai, nu, žiūrėkit, nu, pradeda nesisekti, paskui pradeda visi iš 8-9, nu, visiška aikštelė, chaosas, visiškas. Ir vėl teisintis, kad neturim pirmo numerio, nu, nusibodo jau teisintis, suprantam. Bet tų pirmų numerių būdavo žaidėm prieš 1,5 mėnesio su Lietuvos rytu Prienuose, iš vis visas rungtynės be pirmo numerio ir galėjom laimėti ir viskas gerai. Aš manau, čia netame, aš čia manau, visas tas dalykas yra energijoje. Atrodo,
pas vieną du žmonės yra, o šeina trys žmonės nėra energijos. Tai yra svarbiausia. O, viskas. Matot, ačiū labai.